oras labai gražus, oras dėkingas, mes su baime ryte atsikėlėm, pradėjo lyti. Bet, matot, į pirmą pagazino debesėlis, o dabar ko puikiausia. Reikia tik tai dar ir dar žiūrovų, kad jie pamatytų, kaip kovoja vyrai jauni. Ne jaunesni 18 ir ne vėlesni 25 metų. Lietuvos jaunimo galiūnų čempionatas. Tai, 4 kartai. Penki kartai. Gražu, 5 kartai. Šeši kartai, o laiko lieka. Lieka 23 sekundės. Yra, galima paleisti rankas, galima pailsėti, galima pasikrentuoti. Šeši kartai. Na tai startavo Lalas Marius. Dar pamatysime jo brolį, praėjusiu metu Lietuvos čempionato prizininką, Vytautą Lalą. O dabar Valdas Lalas turi galimybę pagerinti. Du sportininkai surinko po 12. Pirmauja Vaidas Ignatavičius, kadangi pirmasis pakėlė šį svorį 12 kartų. Na, broliai. Vytautas Lalas, tai priminsiu, kad jisai kaip tik tai buvo jūsų reklaminiuose plakatėliuose. Jau buvo nuotrauka, štai tas vyras, dabar prieš jūs. Vienas. Du kartai. Check this out. Stojam apačioj. Septyni kartai, man atrodo, pusė laiko, pusė 30 sekundžių. Devyni. Pradėkime ploti, atrodo, kad Vytautas Lalas taps šios rungties nugalėtoju. Trys kartų vis, Vyti! 11 turime. 25 sekundės liko, viskas galite džiaugtis, tai pirmos rungties. Eina, Vyti! Vieno karto te trūksta. Laikot, ne, kartojam. 10 sekundžių, spartam. Nu, opa! 13! Taip, 13. 13, Vytautas Lalas, 100 kg rasto kelime, nugalėjo. Stiprių vyrų taip pat laukia šiandien ir registruotis galite rankų lenkimų varžybose. Stalas paruoštas, kol kas jisai ne pagal paskirtį naudojamas. Ir pakaba, ir staliukas. Tačiau mes jį naudosime. Galbūt net ir moterų yra merginų, kurios norėtų išlieti pinti vieną prieš kitą ir palankstyti tas rankytės. Jaunas ir liaunas. Taip, startė Marius Lalas ir ruošiasi Valdas Kazakevičius. Po Kazakevičiaus Palimonas. Dėmesio, startuojame! Matosi, greitis jau yra nuo pirmo akmenėlio, antrasis yra, oi laikas turbūt geras bus, jeigu klaidų nebūt, nenumesk atsargiai trečią. Eina, Maro, davai! 5 sekundžių nėra, 17 ir 63 šimtosios, geriausias laikas. Tarlavičius ir Linas Palivunas, štai trys sportininkai.
kurie parodė geriausią laiką, taip kad Vytautui Lalui yra galimybė dar juos aplenkti. Priminsiu, kad Marius Slavas, tai yra ir Vytautas Slavas, yra broliai. Na, broliai, ne broliai, varžybose giminysčių nėra, reikia kelti, kad ir greičiau už brolį. Klaidų daryti negalima, Vytautas Slavai. Reikia daryti be klaidų, norint pagerinti brolio rezultatą. O štai ir vos ne pirmoji klaida. Ava ir klaida. Davai, Vyti! O ir be paklaidų. Apsikabinkit, broliai, jūs vienas pirmas, kitas antras. 15-25 šimtosios. Toks pirmas rezultatas. Taurės etapuose. Na, ne visai galima sakyti sėkmingai, kai jam startuoja, bet daugiausiai persikėjo labai traumos. Tačiau, kai sveikas, tai jau būna drūtas. Marius! Gerai bėgam. Aukščiau keliam, kad nesiektų žalės. Vienas ratelis yra. Du ratai yra. Jeigu ir trečia tokia tempė, tai dar bus du. Traukite dabar ne vietoj, matote jau, sieks ir pelius. Metrai 13 centimetrų. Neliko nepagerintas Arlavičiaus Artūro rezultatas, tačiau geresnis už Lino Palivuno. Pastatom į vietą pirmaujančiam Vytautui Lalui prietaisą. Vytautas Lalas, pradedame plojimais, nes numatęs panešti toliausiai. Pampalėjo. Vieną ratą turi. Eina, Vyti! Antrą ratą artėme. Eina, Vyti! Trečią ratą. Vyrai, ko nustebot? Nustebu. Ne, padėjotės vietoj, nes jūs aplenkite Arlavičio Artūrą. 61 metras. 57 centimetrų. Po šios rungties organizatoriai užims žiūrovus, man kiek žinau, kažkokia vis bus rungtis.
Tačiau mes savo ruoštumi prašome, kas norite pabandyti šios svarus svarmenis palaikyti. Ir įsitikinti, ar iš tikrųjų tai sunku, ar nesu viskas Marius Lalas, baigė 20 ir 61 šimtoji. Tai labai negerai Mariui, kadangi jisai su tokiu rezultatu pakrenta žemyn. Pakrenta žemyn, tai yra pats mažiausias rezultatas. Arlavičius Artūras. Ir ruošiasi lyderį šių varžybų po trijų rungčių Vytautas Lalas. Kas buvo? Priminsiu geriausiai. Na ir paskutinis dalyvis. Vytautas Lalas. Lalai turbūt prasidėsim plot, kai bus 30, o dabar yra 25. Nagi pradėkime įraginti, kad jis laikytų ilgiau. 38. 40 turime. 45. Na, bandom išlaikyti minutę. Ne. 52 ir 37 šimtosios. Nepavyko niekam aplenkti Lino Palivono. Ir šioje rungtyje jaunimas, ką sportuojate? A kas čia per sportas? Kamuolį mėtyti, beždžionės gali mėtyti, reikia kilnoti svorius. Pajokavau, kiekvienam sportas prie širdies. Sportuokite bet ką, sportuokite ilgai. O štai taip, nelabai gerai. Reikia finišuoti ir prabėgti, pranešti svorį per liniją. Nu kaip, Mari? Koks pirmasis laikas? Oi, koks labai geras. 14.10. Labai aukštas rezultatas. Ruošiasi Kazakevičius Valdas. Liūta. Ignatavičių Valdą ruošia. 23.00, tai trečiasis kol kas rezultatas. Vytautas Lalas, prašom į startą. O ruošiasi Žiūrauskis Julius iš Mažeikių. Kuro pastrauko? Prie visų rėmėjų dar norėtų priminti, kad pagrindinis informacijos rėmėjas yra Dzūkų Žinios. Ojojoj, gaudykit! Marius Lalas. Davai, Mario. Man silpna darosi už mano diskus. Vaikai. Jau tėvas pyksta. Aš
18.67 geriausias laikas. Geriausias laikas, prasčiausias padėjimas prietaiso. Marius Lalas. Minusuok 5 sekundės jam. Artūras Arlavičius ruošiasi. Aišku, neturim teisės minusuoti, baudos taškų nebuvom numatę įstatuose. Tačiau pabaigoje ausį jūsų galime. Lalas nežino, kiek rankose svorio turbūt yra, o jo yra 105 kg. Nes noriu finišuoti geriausių laikų, bet jie turbūt nepasisės. Padėjau matomai broliui, norėjau broliui padėti ir jam pasisekė. Taip, jis galėjo tą daryti. 20, 98.